Paul. Hi, my name's Paul, P-A-U-L. Paul, I'm from Europe, from the country no one's really ever heard of. It's the same everywhere I go, and I try to explain. Jis klajotojas ir nepataisomas romantikas. Pasiklydęs tarp savo jausmų ir savo moterų. Ji maslaus žvilgsnio masažuotoja, ieškant atgaivos iki gyvo kaulo įgrįsusioje rutinoje. Likimas juos suveda egzotiškajame Honkonge. I sign up for the massage course and start some Monday. Čia gimsta nauji jausmai. Chong Mi Bak Ko Hi. Ye Lai Fong Yu Sing. Įveikiamos senos baimės ir nuoskaudos. I'm your son. There's no one more important to me. Just hold on, okay? Ir iš naujo atrandama laisvė. Tell me something from your travels. Milžiniško populiarumo sulaukusios dramos Nereikalingi žmonės režisierius Maris Martinsonas pristato švelnią ironiją nuspalvintą romantišką kelionę po žmogiškosius jausmus ir egzotiškas kultūras. Andrius Mamontovas ir pasaulinė šlovė pelniusio filmo Geišos išpažinti žvaigždė Kaori Mamoi filme Amaya. Amaya, kinuose nuo rugsėjo 17 dienos. Kompozitorius Andrius Mamontovas.